ar jūs galvojate kitaip? Taip, mes prieš save turime puikią džiazo vokalo grupę Post Ars ir dabar aš norėčiau sužinoti iš šių puikių džiazo vokalisto Česlovo, Roberto ir Alekso, kokią pirmą asociaciją jiems suteikia sąvoka džiaz? Pirmą asociaciją. Robert, čia tau kaip naujam iškeptam muzikantui, kadangi skulptūrą studijau visą laiką, dabar perėjai į muzikantus. Sudalyvavęs esi nevienam festivalį, man atrodo, tavo bus šviežiausias. Ir čia žinokit, Robertas kalba. Čia viskas, čia Robertas, viską turi Robertas daryti. Robertai, arba tu pasakai, arba ne. Arba mes atsisakom. Turbūt džiaze pati geriausia galiu aš padaryti. Už tai, kad reiškia neturiu klausos. Apie džiazą, reiškia, nuo mažens nesudomėsis, vėliau, aišku, jisai patinka. Reiškia, galiu, kad, žinau, kad naują žodį pasakyti, koks jisai, negaliu apčiopti, negaliu jo sulaikyti, jisai efemerija, jisai yra platus, jisai, ne, jisai kartais užčiopiu už žodį pas galą. Džemseišinę sudalyvauti, neišdrysiu žmogus, nu, nežinau, ar instrumentą neturėjo, mastichino ten, ar stichino, koks ten, ar ne, sakė, eisi džemseišinę. Ne, Aleksai, galvojau, kokiu instrumentu, kažkodėl neišdrysiu, man tai buvo keli instrumentai, kaip tu šitai pradėjęs muzikantas ir negalėjai eiti iš karto pabandyti muzikuoti. Pijono, ar prie būgno, ar prie smuiko eiti. Aš nenusprendžiau, reiškia, man viskas patiko. Aš rodžiau skulptūrą. Nu, sakiau, prie skulptūros eik iš karto ir grokti. Nu, taigi tu specas ant tų reikalų. Skulptūros vokalo džiaz meistras. Sunkiausia turbūt Česlovai atsakyti klausimą. Būtų apie džiazą. Česlovas vis laik tyli, tai gal pasakys apie pauzę džiaze, nors kažkokį tai žodį. A, apie pauzę esu ilgai galvojęs. Pauzė tai yra ta jungtis tarp dviejų krantų, kur nėra pastatyta tilto. Tai pauzė yra visa galimybė ten kaip nors tą tuštumą kom nors apkrauti. Man atrodo, kad ypač minimalistai šitą labai gerai suprato, kad nuo pirmo taško arba nuo A, kaip sako, arba nuo alfa iki omega yra tas raidžių tarpas, ta pauzė, ir kurią būtent minimalistai patikėjo, kad kultūriniai įrašai visi susirašė žmogui į galvą ir jam reikalingos tik pirmas ir paskutinės raidės, o visa kita yra džiazas. Dar kilo mintis, reiškia, dar kilo. Tylas su tyla, kaip grot, reiškia, biški tylos, biški vėl kaip tylos. Ir vėl tylos, ir vėl tylos. Kuri yra Post Arsas, yra pauzė, džiazo pauzė mūsų visam gyvenime, taip, kad aš esu tiksliai to įsitikinęs, taip, kad Robert, čia manęs nepertraukinėk. Postarsas yra pauzė. Trijų balsų ir pauzių. Be paskutinės raidės. O gal ir taip. Vokalinė kompozicija. Vokalinė kompozicija kokia? Kokia reikalinga? Improvizacija, be klausos, be balso. 3-4. Post Ars. Ačiū. Dėkui labai. Šurnolė, ne, gerai, gerai atrodo. Alfa, gerai atrodo, ne? Gerai, gerai, gerai. Strošinė, atsakyčiau. Varyka, Česlovas. Česlovai? Ar tu jokauji? Ne, tikrai Berlynas totelis. Bet tai koks, kokia laida, koks numeris? Poligonas, man rodos. Poligonas, dar neina jisai? Ne, jisai gegužės trečio ar pradžioje kažkur tai turės. Poligonas, tai reikia. Jo, Raimondo Eimanto autorinė laida. A, matai. Poligonas.
vakarė, pasimatysim. Jo, matysim.